neki visi žiūrovai, šiandien aprodysim mūsų Minecraft serverį. Ir su mumis yra, kaip matė, Ovnė ir toks yra Winston, pagrindinis adminas, pasisveikink. Sveiki visi, sveiki YouTube. Ir dar su mumis yra toks vienas VIPas, Jortis. Sveiki visi. Taigi aprodysim serverį. Biški iškimas, tai portalas, tada kas čia bankas ten toliau čia, visi kaip sakiau, dar serveris kūriamas. Ir einam pradėsiu miestą. Aš taip aš nesakysiu, sveiki atvykę, serveris dar pilnai nebatės. Na, visai gražus vaizdas. Štai pastatas mūsų. IP dar IP paliksim description'e. Pagrindinio admino Skype'ą irgi paliksim. Štai mano statytas pumpkinas. Cigaretė. Kas čia dar? Štai mūsų adminas bėgioja. Ir to pačio vipas. Nu, tai gal pasivaikštom po miestą? Parodysiu. Štai čia vipo namas. Džordis. Koks pala? Džordis, jo? Džordis. Nu, jo. Štai mūsų antras, kaip galima sakyti, iš geriausių kol kas miesto statinių, tai yra ninzių namas. Na, galima greičiau pasakyti, kad čia būtų zombių namas. Nesivaizdžiai, geriau. Čia visi mano draugai zombiai. Susipažinkit. Sveikučiai. Taip, štai ten dar kažkas yra. Taip, kas čia. Čia yra forfum. Čia tiesiog taip greit reikia bėgioti ir nusivaizdžiai, jeigu įkrenti tą albumą. A, ir negali išlipti. Tai serveris susikūrė tik prieš kelias dienas, keli žmonės atėjo dabar kol kas mes trysė. Taip, čia visokie namukai, panašiai. Plugins. Negalite pažiūrėti pluginų, tik serverio kuriais gali. Ir modai. Jo. Moderatoriai, vipai, Ovnė gali žiūrėti pluginus. Ir vipai, moderatoriai gali... Na, čia tiesiog daugybė gerų pluginų, bet kaip sakiau, su negalim padaryti ir serveris susikūrė tik prieš kelias dienas, tai mūsų pastatą šitą statėm, po to buvo sugriovę drakonus iš pragrato, tai perstatėm, taigi lauksime visų jūsų serverio IP description. Su... kad minai, kuo galės tau padės, ką norės, ieškome dar pridariu, kad ieškome žmonės į mūsų, kaip galime sakyti, grupę, kad padėtų ten servą kurti ir gal adminai būtų, nežinau, ten kažkas tokio, bet kad nebūtų vaikai ten 11-10 metų. Tai, kaip ir skirt Skype'ą paliksim, viską paliksim description'e ir laukime jūsų serverį. Ačiū, kad žiūrėjote. Laikinkit, subscribinkit, prenumeruokit ir ten visai panašiai dalinkitės. Visą gerą.